Labai diena visiems mūsų YouTube kanalų su Žalgiriu žiūrovams. Šiandien mūsų studijos svečias yra Artūras Skardžius, dažnas, kuris pas mus ateina. Ir visada kalbam apie ekonominės, apie tokias energetikos problemos, kurios lygtai kitą kartą visuomeniai dar pačioje pradžioje ir nedaro kažkokio tai įspūdžio, tiesiog nesigilina, bet reikalas tamės, kad po kiek laiko praėjus pasirodo, kad visi tie dalykai mus paliečia labai skaudžiai, kada mes gauname sąskaitas už didesnės elektros, šilumos kainas. Ir dabar visur, kur tiesiog pasakysiu savo subjektyvę nuomonę, tokį pastebėjimą, kad jau ne vieną kartą tie žmonės, kurie žiūri mūsų laidas, pastebėjo, kad kur yra energetika, ten ir prasideda visokie nesusipratimai. Ten yra įvairūs liberalizavimai ir viskas, kad bet kuris, jeigu atkreipsi dėmesį, bet kuri reforma energetikoje visada lydi mūsų elektros, dujų, šilumos kainų padidėjimas. Tai vėl viešoje erdvėje smarkiai mūsų valdančios daugumos ir būtent jų lyderių, konservatorių kontroliuojamos energetikos sektoriaus problemos, jų keliamos idėjos, kiekvieną kartą reikia žiūrėti po padidinimo ciklų. Mes labai daug girdėjom apie žalią energiją, apie vėjos jėgainės parke ir pasirodo, kad jie išgarsinti smarkiai konkursai viešoje erdvėje smarkiai išreklamuoti, kuriuose net nesidomėdamant tom problemom mes tai turbūt girdėję ir prausiai neprasidė, pasirodo. Vėjo jėgainių parko Baltijos jūroje konkursas. Įmonės iš jo bėga. Tai va šiandien mūsų pokalbio tema su gerbiamu Artūru Skardžium, Lietuvos Respublikos Seimo nariu, ir yra. Nes paskutiniu metu viešoje erdvėje tiesiog nelabai ne tai ta vieša erdvė, aš nekalbu apie tą viešą erdvę, kurioje dominuoja mūsų politinė elita aptarnaujantį sisteminį žiniasklaidą, tai VRT ir visos kitos dominuojančios, tos, kurios formuoja žmonėms nuomonę. Bet todėl tokia konkreti nuomonė. Vienareikšmiai vertint pirmojo jūros vėjo jėgainių parko aukcionas ir jo rezultatai padarė reputaciją ne žalą ne tik Lietuvai, bet ir visam regionui. O planų dalyvauti rudens konkurse jau atsisakė kelios pasaulinės energetikos įmonės, tikina rinkos dalyvių atstovai. Tai vat visas tas didelio triukšmo, kad visada norėjom kaip geriau, išeina taip kaip niekados. Bet gal tada, gerimas Artūrai, kadangi tai jūsų tema, tai kas čia vyksta su tom vėjo jėgainėm? Mes visi už žalę energetiką, mes visi prieš atominę energiją, mes visi norim, kad vienu žodžiu gyventi ekologiškai sveikai. Ir štai va, su tokia va, reklama, su tokio dėmesio, va, ir pasirodo, kad nieko mes čia negalim padaryti normaliai. Norėjom kaip geriau, išėjo kaip visada. Na, pati ta idėja be abejo yra sveikintina, tad reikėtų išnaudoti Baltijos jūros potencialą vėjo energetikai ir taip susikurti savo energetikos generaciją tokią, nes Lietuva užsidarius atominiai nuo 2010 metų importuoja didžiąją dalį elektros energijos. Importavo iš rytų, dabar iš Skandinavijos, iš šiaurės, iš kaimyninių valstybių importuojam, nes jos pasigamina daugiau elektros energijos. Tai štai, ir iš Švedijos, ten tos pačios jau ten minėtos. Tai štai, dabar vyko pirmasis vėjo energetikos Baltijos jūroje konkursas, kurį organizavo energetikos ministras, pasakau, ministras, su savo įtakojimom įmonėm. Tai energetikos agentūra, kuriai vadovauja ponas Poderys, ir EPSOG. Beje, jis nurodinėjo nepriklausomai ir taip pat valstybinė energetikos reguliavimo tarnybai, kurios ten vadovus parenka prezidentas ir šitą tvirtina Seimas. Tai štai, tai aš manau, kad aukcionas buvo fiktyvus. Ta patvirtina rinkos dalyviai, tik didžiausia blogybė tai, kad jie bijo kalbėti, jie viešai teigia, kad Gedimino prospektui sėdintis valdininkai, tai suprask vyriausybei, energetikos ministerijoje, na ir Seime yra labai kerštingi, tai jie viešai įvardyja tai. Aukcionas vyko fiktyvus dėl to, ir aš manau, čia jau teisėsaugos reikalas, konkurencijos tarnybos reikalas ir be abejo prezidento reikalas.
Nes prezidentas parenka konkurencijos tarnybos vadovą, valstybinės energetikos reguliavimo tarnybos vadovą ir turi prisimti tą atsakomybę. Nes tas pirmasis konkursas buvo kaip triušis iš kepurės, kai tas fokusininkas, oba, ištraukė ir yra triušis. Ignitis grupė, kurį laimėjo. Taip, tą konkursą laimėjo Ignitis grupė, oficialūs rezultatai dar nėra patvirtinti, bet Ignitis grupė su pasirinktu partneriu, aš pabrėžiu. Ocean Winds. Su Ocean Winds pasirinktu partneriu laimėjo, kuriam atiteks pusę naudos. O kaip žinote, Ignitis grupėje 25% jau nuo 2000 metų, nuo ponos Skvernelio vadovaujamos ten vyriausybės, kada jo ministras Šapoka 25% patiliukais prieš rinkimus prakalė privatiems asmenims, tai taip pat pasimstos naudos ir toj pusėj dar 25%, Igničio pusėj. Tai valstybei nieko to nelieka. O ką galėjo gauti valstybė? Valstybė, jeigu lyginant su konkursais, kurie vyko, na, tuo pačiu panašiai metu mėnesio anksčiau Vokietijoje, tai valstybė turėjo gauti 1 260 000 000. O šiuo atveju laimėtojas pasiūlo 20 milijonų valstybei už 140 hektarų, atsiprašau, kvadratinių kilometrų, už 140 kvadratinių kilometrų Baltijos jūros. Na tai, man tai panašu į tos aborigenus, kuriuos galima už stikliukus ten nupirkti. Ar Lietuvai nereikia pinigų? Gerbiam ir Artūrai, kad mūsų žiūrėjom būtų aiškiau, lyginamosios variantus, už kiek kad tai kainuoja kitom valstybėm, kiek uždirba valstybė iš tokio vat, konkurso. Tai projektas yra 700 megavatų galios ir kuriam atseikėta atriekta mūsų Baltijos jūros 140 kvadratinių kilometrų 40 metų. Taip, tai yra didelė vertybė. Aukcionas ir vystymo mokestį kitos ten valstybės. Kaip Vokietijoje, Jungtinės Amerikos ten valstijose, na, tikrai moka didelės sumas, tai mano jau paminėtoje Vokietijoje vyko panašus konkursas, tai už 700 megavatų, ten buvo 2000 megavatų ten kursas, bet ir kaina buvo ten pasiūlyta, jeigu už megavatą perskaičiavus, tai mums gautųsi 1 260 000 000. Valstybė turėjo sumokėti mokestį. Kur valstybė būtų tą mokestį padėjusi? Tai be abejo, reikia didelių milijardinių lėšų sinchronizacijai su kontinentinė Europa. Tai yra tiesti tuos laidus, stiprinti pralaidumus, kad trys Baltijos valstybės nuo 25 metų jau galėtų atsijungti nuo Baltarusijos, Rusijos jungčių, nuo to Brilo žiedo ir, sakykime, būti integruota. Tai dabar tos jungtis, tas milijardas galėjo būti nukreiptas į tų jungčių statybą. Ta valstybė galėjo ten nukreipti. Galėjo panaudoti kitiems poreikiams, bet valstybė jų negavo. Tai klausimas, kas tos pinigus gavo. Nes reikia. Na, tai vat klausimas, tai aš sakau, kaip tuos aborigenus galima už stiklinius karoliukus ten nupirkti, na, sakykime... Bet man iš karto, va, taip, kaip įleidėm žmogui, ten duonos valgytojų kyla klausimas, jeigu valstybė negavo, nereikia, tai visada egzistuoja tas prancūzų pasakymas, kad, nu, jeigu tau galvoj kažkas nesueina, kodėl mūsų valdžia taip daro ten, tai visada ieškok moters arba pinigų, tai kad tie pinigai pas nieką nepateko, ar gal nereikėjo valstybėje? Tai konkurso rezultatai oficialiai bus paskelbti tik tais, na, rugsėjo greičiausiai mėnesį, nes neva nugalėtoje tikrina saugumo tarnybos ir visa kita, ypač tą partnerį, su kuriuo jis atėjo, tai Ocean Wind kompanija, prancūzų portugalų kapitalas. Ignitiui nereikia šitos vertinimo saugumo, tai jinai mūsų valstybės įmonė. Tai būtent jau dabar visi rinkos ten dalyviai, na, juokauja, kad tai Ignitis yra valstybė valstybei, kad UAB Ignitis yra, na, sakykime, susitapatinęs su Lietuva. Bet apie patį tą konkursą, dėl ko dabar, vat jūs labai tiksliai paminėjote, dėl ko
baidosi užsienio investuotojai šio konkurso. Aš, jeigu galima, dar tik tai vieną citatą, kadangi konkursą vėjo, atsiprašau, kaip komentavo Lietuvos vėjo elektrinių asociacijos vadovas Zilinas Sabaliauskas. Va, pacituosiu. Šiuo metu konkurso dar domisi 4 vystytojai, iš kurių vienas atitiktų, vienas, aukciono reikalavimus. Ir 700 MW parką Baltijos jūroje galėtų pastatyti be partnerių. Bet to sektoriaus neatmeta, jo konkursas gali būti nukeltas arba apskritai nesulauktų 2 dalyvių. Aš tikrai tikiuosi, kad to nebus, bet žala jau padaryta. Tai padaryta žala ten pirmiausia, kad konkursui, na, kurio vertė, ten maždaug investicinė ta vertė, mes kalbėjom apie vystymo mokestį valstybei, kurį turėjau susimokėti už tokį Baltijos jūros plotą. Ir už tokį galingumą vystytojas mes lyginom pavyzdžius. Ir kas vat įdomiausia, tas pats partneris Ocean Wind gaus pusę naudos. Tai reiškia, jeigu ta suma 20 milijonų dalint per pusę, tai reiškia Ocean Windas investuoja 10 milijonų, ne? Ir gauna tą naudą, o turėjo 1 200 000 000 ten mokėti. Tai reiškia, Ignitis, kuris atidarinėja duris kojomis visose valstybės institucijose, Seime ir vyriausybėje, na, tiesiog atsivelka partnerį ir tokiam partneriui ploja per petį, sako, aš tau 500 000 000 padovanoju, ar ne? Kieno pinigų? Igničio? Ne, tai mūsų valstybės. Kad pas Ignitis ten susišluoja, na, nemokamai tą, bet vienintelis konkurso sąlygas gali išpildyti valstybinis monopolininkas, kuris žino, kad jam nebus atimtas leidimas laimėjo tą konkursą, nors jisai galbūt poveikio aplinkai, dugno tyrimų, dar kažkokiu tai tyrimų netliks ten laiku, buvo konkurso terminas labai trumpas ir būtent toje vietovėje skelbiamas konkursas, kas, pabrėžiu, prieštarauja galiojančiam teisiniam reglamentavimui nuo 2016 metų, skelbiamas netlikus jokių tyrimų, nei dugno, nei poveikio aplinkai ir visų kitų tyrimų, skelbiamas ten konkursas ir pavedama pačiam investuotojui atlikti tuos tyrimus. Tai prieštarauja 2016 metų atsinaujinančių išteklių įstatymo pakeitimams, kuriais bandė visus investuotojus stabdyti, pabrėžiu, valstybinis monopolininkas Ignitis, tada jis vadinosi Lietuvos energija. Pats kūrė įstatymus, pats samdė teisininkus tam, kad visiems užkirsti kelią. Ir staiga konkursas, kada jau tyrimai atlikti, skelbiamas kitoj vietoj, kur nereikia jokių tyrimų. Tai pati didžiausia afera ir apgaulė ponas Kreivy. Pati didžiausia, o kad konkursui buvo atsakyta 2 mėnesiai pateikti paraškas ir pats, kaip rinkos dalyviai sako, Kreivys nenorėjo susitikti su jokiais vystytojais, kad nedaug dieve kažkas tai gali, na, aplenkti Ignitį. Pats jau viešai transliavo, kad Ignitis, kad jis tikisi, kad laimės Ignitis. Aišku, jis turi akcijų, kaip skelbė žiniasklaida, tai maždaug už 100 000 turi akcijų įsigijęs per savo įmonę, to pačio Ignitis. Tai akivaizdus lobizmas. Akivaizdiausia gali būti, čia mes galime ten kalbėti apie kokią Korėją, Šiaurės ar ten Lukašenką ar kažką kitą, bet čia lietuviškas didžiausias ten lobizmas. Kad kur turi akcijų, proteguoji tą įmonę, parengi konkurso sąlygas su savo pavaldžiom įmonėm, kaip aš minėjau, energetikos agentūra, EPSOG ir valstybinė energetikos reguliavimo komisija, su tais asmenim parengi, pradedi ten konkursą, kad tavo akcijų, kur tu turi akcijų, laimėtų tą įmonę ir visi būtų atkratyti. O kad visi buvo atkratyti, valstybė prarado 1 000 000 000. Tai gerbiamas Kreivy, dėk 1 000 000 000 ant stalo. Užtenka, kad už Independence 1 000 000 000 už nuomą permokėjom, už Šimonytės paskolintus 7 milijardus, 2 milijardus palūkanų permokėjom, ne, nuo į kadenciją. Aš jau nekalbu apie Williamsą. Tai mes matome pasipinigavimą, valdžia reikalinga konservatoriam, pasipinigauti. Taip, nu, sunku nesutikti, bet kokia atveju, bet aš vėl pasituosiu, bet va dabar kalbame jau apie tą antrą konkursą. Šia, vat, būtent pacituosiu Lietuvos atsinaujinančių išteklių energijos konfederacijos prezidento gerbiamo Martyno Nagevičiaus pastebėjimus, nes kas liečia antrąjį konkursą, tai dabar jau labai blogai, kad pasitraukė Green Ginus, Pol Energija,
blogai, kad Ignitis nusprendė atrame nedalyvauti. Kuo daugiau pasitraukė, tuo valstybėje blogiau. Mes gausime prastesnį aukciono rezultatą. Jei iš vis aukcionas išvyks. Taigi šito sektoriaus pakankamai kompetitingas atstovas. Visi mato tuos dalykus. Tai visi mato, visi bando lygyti. Kreivys praėjusiai savaitė su Šimonyte, jau nebet laikęs kritikos, įsišoko. Maždaug štai čia konkursas buvo, na, sakykime, reikia lyginti obolius su obolėjais, ten Šimonytėm visi čia žinojo, kodėl čia niekas. Tai pirmiausia, Kreivys valstybė norėdama pritraukti investicijas milijardinės ir kad valstybė už tai dar būtų sumokėta investuotojų investavimo mokestį, kur kiekvienoj valstybė, tiek Amerikoje, tiek Vokietijoje, tiek Skandinavijoje, vystytojai moka mokestį vystytojo valstybei. Ir valstybės reikalas, kur padėti tuos milijardus. Ar ne? Pavyzdžiui, Vokietijoje buvo sumokėti 7 milijardai šitą vystymo mokesčiai. Paskutiniuose ten projektuose Amerikoje ten mokam. Ir kas įdomiausia, kad pati Ocean Wind kompanija, ta partnerė Igničio, kur čia nemokės nieko, arba 10 milijonų mokės, neseniai dalyvavo kituose konkursuose, kituose ten valstybėse ir sumokėjo 100 milijonų. Tenai, o čia Lietuvoje galima uždyką pasimti, nes žmonėm nereikia pinigų, pas mus nafta iš pokojų trykšta, mes kaip šeikai čia, gal Kreivys ir šeikas yra su Šimonyte, bet na, taip negalima. Tai pirmiausia, nusikalstamai, fiktyviai buvo padarytas konkursas, tą galiu patvirtinti, konkursas galimas, kada du dalyviai mažiausia dalyvauja, tai antras dalyvis, kuris pasiūlė 5 milijonus už tą projektą, buvo Orlenas, kaip neoficialiai skelbiama, nes oficialiai viskas yra slepiama. Pasiūlė, tai buvo efektyviai pritrauktas dalyvis, kad aukcionas aplamai įvyktų, priešingu atveju nebūtų įvyktas, prie didžiausių Kreivio norų, kad Ignitis laimėtų. Ir štai mes atiduodam savo turtą nemokamai, na, tai tiesiog už gražias analis, akis ir ministras mums dabar jisai lygina obolius su oboliais. Sako, palyginkite, Vokietijoje tie, kurie ten sumokėjo milijardus už investicinį mokestį, patys turės nusitiesti kabelį. Neva, kabelį šitą, kuris yra 30 km nuo Palangos iki to būsimo parko, turės nusitiesti patys investuotojai. Tai Ignitis su Ocean Wind. 30 km. Ir Kreivys sako, kad tas kabelis kainuos 600 milijonų eurų. Nu, aš tai siūlyčiau ministrui atsipeikėti. Mes tiesiame kabelį 450 km iki Švedijos. 16 metais nutiesiame tą kabelį. Ir mums jisai ten kainavo 400 milijonų eurų. 450 km. Tai įsivaizduok, dabar 30 km padalykim, tai mažiau negu milijonas už kilometrą, daugiausia 30 milijonų. Tai yra makaronų ten kabinimas ir savo užpakalio atisaugojimas. Na, gerai, tai sakau, toliau ten kabina, visi juokiasi, verslo žinios, lyginamųjų analizių, visokių ten padarė, aš labai nustebęs, kad pirmą kartą energetinius projektus, ačiū Dievui, ten sakau, ir demokratijai dar išlikusiai, įsivėlė verslo žinių. Na, kuriuos vengia ten komentuoti dėl nuplauto nuomos milijardo už šitą independence tą laivą. Tai šitą, tai bent jau dabar, na, sakykime, aktyviai ten dalyvauja ir visuomeniai, na, tiesiog parodo, kad, na, tikrai tas katinas prisidirbo ir įvardina tas investicinės, tas lėšas, kurias gaus, ta prasme, šitą investicinį tą mokestį, katino ašarų. Tai sakau, tai yra katino balutė, kur reikia tą katinuką, tai yra energetikos tą ministrą šiek tiek pavoliuoti. Čia pridirta konkrečiai. Čia yra, na, sakykime, teisiškai, politiškai, na ir, sakykime, atbaidant visus investuotojus, mes parodom, kad mes esam tokie, kaip kaimyninė Baltijos valstybė. Žinot, ne, gerbiamas, dar turi šitas, gal čia informacijos trūkumas, jūs duokit mano telefoną gerbiamam ministrui Kreiviui, aš jam už pusę kainos gausiu tą kabelį, jeigu ten mūsų ministrai negauna, bet jeigu be juoko... 30 km 600 milijonų, na tai, pažiūrėkite, Švedijos jungtis
vat kaip tik sutampa 700 MW, tokios pat galios kaip Arvidas. Tai yra Švedijos, tai jungtis, kur mes sumokėjom mažiau negu milijoną už kilometrą, eurais, ar ne, jeigu pervedus. Tai šitą mes, nes ten buvo ten pradėti gyventi dar litais, bet aš kalbu apie ten eurus. Tai ten 100 km, čia 30 km, na tai juokinga, už dar didesnę kainą. Su Beethoven. Nebuvo kažkas, jis kaip su kažkur susitiko, ten kažkokie ten lobistai, gal ir kvailina ten tą ministrą, bet ministras sako, kad jis tobulėja. Aš tai nemokau čia tobulėjimo. Tai yra didžiausia negarbė investicijų atbaidimas. Matome, kad konkursus ten laimi tie, kurie turi laimėti. Ir kas įdomi detalė, ko aš klausiu ir vyriausybės vadovės, finansų ministerijos, kuriai priklauso Ignitis, ar ne akcijos, ir energetikos ten ministra, na, per pastarąjį pusmetį ne kartą, kodėl konkursas dar nebuvo paskelbtas, o Ignitis jau prieš metus gerus laiko savo ataskaitose, akcininkams, mes sakykime, pranešimuose skelbė, kad jie jau vysto tą projektą. Būtent Baltijos jūroje tą pirmąjį projektą. Na, čia girbiškai į šoną, bet kas tik... Ne, tai jie vysto. Ne, tai vysto. Tai reiškia, tai jie buvo jau seniai užsikalę žmogus ir viskas nedaugiau. Nejuokykit, kada jūs pas finansų ministriją sakot, kreipėtės kažką apie... apie energetiką pakomentuot pas žmogų. Tai jūs ar man pasakykit, kad dėl sveikatos savo sutrikimų kreipėtės pas Lietuvos sveikatos apsaugos ministrį. Man tokį patį juoką sukeltų. Žmonės, kurie nieko bendro neturi. Ignitis akcijų valdytoje mūsų valstybėje yra finansų ministrė. Taip, finansų ministrė, tai aš pabrėžiu. Tai Kreivys gali daryti, ką nori. Jisai nėra akcijų valdytojas. Ne, aš tik noriu pasakyti, kad gyvenam tokioj pasakų šaly. Ne pasakų, mes gyvenam tokioj mūsų kaimynė, dar juokiamės iš jos. Ne. Yra tokia labai gera pasako apie Pinokį, kur ten yra ten kvailių šalis. Tai, man atrodo, aš kada žiūriu mūsų vyriausybės narius ir jų rimtus tos va tokio lygio pasireiškinimus, tai man atrodo, aš tikrai gyvenu, čia pats minėjai katinus, bet čia su tokiom riebių katinų mąstysenom visi susirinkė, kad jeigu nejau. Čia riebus katinai. Be milijardo, jeigu negali nuplauti, neprasideda. Ne, kaip čia mes nėra tvarkoj, bet dabar šiuo atveju dabar tęsiam toliau, dėl to antrojo parko. Vienu žodžiu, aš paklausau vėlgi Martino Nagevičiaus komentarus, Sabaliausko vertinimai ir visą laiką, štai dabar pažiūrėkit, kas atbaido dėl nuo to kito parko, būtent sąlygos ten yra. Šitas, aišku, tie visi argumentai, ką išminėjote, tas neskaidrumas ir iš anksto čia jau net komentuoti nesinori. Bet o dabar, pažiūrėkit, Zabaliausko, tarptautinės įmonės atbaido netipinės ir komplikuotos konkurso sąlygos dėl valstybės paramos schemos. Vadinamo čia modelio, pagal kurį valstybė primokėtų parko savininkui, jeigu elektros rinkoje yra pigesnė nei elektra rinkoje pigesnė nei sutarta elektros pardavimo kaina. O jei esant aukštesnį skirtumą tarp kainų, padengia tiekėjas. Aš taip suprantu, kad čia šitas dalykas ir yra tas, kuris nuvaiko visus pagal šitą komentarą. Kaip čia reikėtų suprasti? Tai aš tiesiog, kaip žinia, priešinosi šitam, kas dabar įvyko ir kas įvyks dar šiais metais, antras konkursas rugsėjo mėnesį, nuo 2016 metų, tai 17 metais, ant manęs važiavo, pylė bačkas, visokie bandė interpeliacijas ten daryti, kad patraukti skardžių nuo energetikos. Tai kadangi buvo ekonomikos komiteto pirmininko pavaduotojas, energetikos komisijoje, tai mane reikėjo patraukti visais įmanomais grasinimais būdais, kurie nei vienas nepasitvirtino melagystėm visom. Už šimtus milijonų tūkstančių, ten turbūt ir ne vieną ten milijoną išleido Lietuvos energiją, ponas Razburskis, buvęs prezidentas, ten patarėjas, kadangi jisai ten žarstė pinigus, tam, kad visus oponentus suėsti. Tai dabar visi o šitie asmenys bijo kalbėti viešai, jų neprileidžia prie jokio informacijos šaltinio, diskusijos nevyksta, jokie forumai nevyksta. Mes kalbame apie didžiulį valstybės turtą, kur valstybė galėtų atnešti milijardus, jeigu skaidru būtų, o dabar yra neskaidru. Ir aš, grįžtant prie jūsų klausimų, noriu pasakyti tai, kad dar iš paskutinių bandžiau dabar priešintis tam dalykui, kad konkursas būtų su valstybės parama. Ir ekonomikos komitetas jau buvo pritaręs mano pataisai pavasario sesijoje. Bet atsirado lobistai, kurie suvienijo jėgas su konservatoriais,
kad vis tiek valstybė turėtų damokėti. Ne vystytojas, kuris visame pasaulyje moka valstybei, o būtent mes turėtume 15 metų damokėti dar. Tai va štai antras konkursas gali būti labai įdomus. Palikus tą nuostatą įstatymę ir matant asmenius, kurie stūmė tą dalyką, kad išmestų mano tą pataisą įstatymą, kad tai būtų be valstybės ten paramos. Dabar jie valstybės tą paramą kvailą, kreivą bando pasitvirtinti ir gauti suderinimą Europos komisijoje prie skelbiant tą konkursą, nes turi būti valstybės parama suderinama. Kokia valstybės parama ten reikalinga, dabar moka visi valstybei vystymo mokestį. Džiaugiasi, kad turės pastovę generaciją, kad gaus jūros dugną, ten 100 ir daugiau kvadratinių kilometrų. Antras parkas tikrai nebus ten mažesnis, jeigu tas 110 kvadratinių kilometrų, tai tas bus irgi ten apie 120 kelis kvadratinius kilometrus, kiek jau bent yra skelbiama ten viešai, su visais tyrimais, su viskuo ir investuotojai. Svarbiausia, kad energetikos ministerija, vyriausybė, premjerė ieškotų investuotojų, dėtų ant stalo, štai mes jums atiduodame 110 kvadratinių kilometrų su pastovė, na, sakykime, garantuota, su garantuotu vartojimu, nes Lietuva pati pasigamina ten mažiau, negu jai reikia, kad jai reikia importuoti. Tai užtikrinta 40 metų generacija ir elektros, na, sakykime, panaudojimas tos sugeneruotos, gauni jūros dugną, tai ką, valstybė turi dar damokėti iš mūsų kišenės iš tarifo? Aišku, kad ne. Tai yra apgavystė. Ir turi jie rungtis ir mokėti tuos milijardus įmonės, kuriuos moka kitose valstybėse. Tai štai kokia turi būti valstybės politika. Nedalinti valstybės turto už dyką. Valstybės kontrolė miega, nors jei galėtų iš karto skųsti prokuratūrai tokius ten dalykus, nes privalo jinai ten sekti, nes tai jinai atsakinga už valstybės efektyvų ir teisėto turto ir finansų panaudojimo. Šiuo atveju turtas atiduodamas už gražias ten akytes, kurios atveda Ignitis, arba kurios atveda ministras, arba jo, na, sakykime, tie konkurso ten rengėjai energetikos agentūra su ponu Poderiu prieš akį, šitą kainų energetikos komisija ir šitas ta valstybės energetikos reguliavimo ten komisija, ponas Renatas Pocius ir EPSOG, kuri priklauso tam pačiam energetikos ministerijai. Tai štai va, tie dalyviai parenka sąlygas, vien tik dirba ir tarnauja Igničiai. Ignitis nors ir ten valstybinis, bet yra privatus juridinis asmo, kadangi 25% akcijų prakalta buvusios vyriausybės jau šitas. Ir štai mes turime dalyką tokį, kad susirenka privatininkai, valstybės tame lieka labai ten nedaug trečdalis, geriausio atveju tik tais... Socialinio intereso niekas negina. Va šito vat, intereso lieka tik trečdalis, visa kita atiduodama už dyką ir ta nauda iškeliauja. Vat, jo šadvint iškeliaus, prancūzams, portugalams iškeliaus, kito konkurso kažkur iškeliaus nauda, ta kur Ignitis 25% akcijų tai. Bankams iškeliauja, į Skandinaviją, lietuviams nelieka nieko. Ir aš, vat, tai va čia yra problema ir už tą turi atsakyti už fiktyvų konkursą ir už tą nuplautą milijardą. Turi atsakyti organizatoriai, išvardino šis visus. Ponas prezidentas sakė, aš galvoju taip, aš manau, aš čia stebiu, aš pasidomėsiu. Gerovės valstybės prezidentas seniai turėjo su ponu Neverovičiu. Šitą seniai turėjo tą dalyką su patarėjų vyriausio energetikai. Mes puikiai žinome, prie mūsų dar kadencijoje jisai buvo energetikos ministrų tokį trumpą laiką. Vienareišmė, tik tai. Tai jie puikiai informaciją turi, pats prezidentas finansistas turi susiskaičiuoti, labai aiškiai palyginti, pareikalauti iš kreivio, kur milijardas ir kad iš antro ten konkurso vėl nebūtų nuplauta. Jie atbaido su tokiom sąlygom, na, sakykime, tokiom orientuotom į vieną asmenį Ignitį, atbaido visus kitus ten dalyvius, užuot juos kvietus, padėjus vat ant stalo štai milijardinius tuos ten projektus ir pasiūlius konkuruoti, kas didesnė naudą sukurs valstybei, apart generacijos. Dabar kai jis sako, atpiks elektros energija 30 metais, kai pasistatys šitas Ignitis Ocean Wind. Tai Ignitis šitą nei dujų, nei elektros neatpigino, nors turi independensą. Ne, tai reikėtų dar paminėti, kad va, dabar, kad
planų vystyti jėgainės prie Palangos krantų jau anksčiau, kai taip pat atsisakė vienas didžiausių tarptautinių jūrinio vėjo parkų plėtotojų iš Danijos. Ar sakėt, Prancūzijos energetijos milžinė. Nu, tos firmos, kur pasaulyje dėl to. Tai jų nekviečia, sudaro tokias... Jos šiokio atveju atsisakė. Tai jos turėtų būti pakviestos, vykti ten diskusijos, vykti įtikinėjimas, kad jie konkuruotų ir pasiūlytų, ko didesnį mokestį, skaidrus turi būti konkursas. Jie mato, kad čia viskas daroma, kai kaimininiai Baltarusijoje. Na, o kas gina viešą interesą? Aš nemačiau, kad prokurorė būtų, na, sakykime, tarusi ten savo žodį arba ėmusi ginti viešą interesą. Kaip, na, aš nežinau, kas pas mus viešas interesas, koks medelis ten ir tvirtai tas ąžuolas ten Vilniuje nupjautas vidury miesto šimtametės ir tai turbūt niekas nieko nemokės. Tai nuo pat tokio medžio iki milijardų praradimo, iki fiktyvių konkursų, tai mes atbaidom visus iš Lietuvos, sako, dabar dar tiesa buvo įsitraukę kortą, štai nesaugi čia situacija, todėl niekas čia netėjo, bet staigiai ten nutilo, nes mes matome, kad Baltijos jūra tampa NATO ežeru, ar ne, tokiu jau uždara bendrovė su kažkokia, tai ten mažytė Kaliningrados ten sritime, mes tampame visos NATO ten valstybės, tai jau Kaliningradai reikia ten slėptis, tai kai tik jau darosi pats saugiausias vandens telkinys Baltijos jūra. Investicijoms, jo. Tai šitą kortą jie kažkur tai staigiai numetė. Jie bando ieškoti pateisų. Dabar anekdotas, kad lyginti obolius ten su obuoliais, nu tai aš nežinau, čia ministrui reikėtų savo obolius ten pasilyginti. Žinai, ir turi, bet mano toks pastebėjimas vat, iš šono, kad šiandien kalbėdamas ir visada, žinai, pergyvendamas dėl Lietuvos, kad pradedi juoktis, man atrodo, kad jau ten... Tai čia juokas. Juoko bijo ne tie, kurie nieko čia juokas per ašaras. Būtų juokinga, jeigu energetinė krizė nekankintų Lietuvos žmonių. Ne, matot, kada jau, tai čia, kada jau pyktis Seimą pradeda bimti juokas, jau reiškia, čia kažkur tai... Aš manau, mano didžiausia klaida buvo, kad reikėjo intensyviau ten palaikyti šios vyriausybės atstatydimą ir pirmalaikius ten rinkimus, nes dar pridarys bėdos 40 metų į priekį, tiek su vienu parku, tiek su kitu, milijardai bus ten nuplauti ir mes turėsim tokią situaciją kaip po 2000-ųjų, kaip po 12 metų konservatorių ten valdymo, ne, dovanėlės tokios, kurį iki šiol dar, o įsimokam independence, įsimokėsim nuomą tik 24-ais ten pabaigs mokėti, o visi kaštai dar nusikels iki 44-ųjų metų. Tai tas vat milijardas, kuris bus nuplautas už daikčiuką, kur kainavo 200 milijonų, tai man tai nesuvokiama, kaip galima ant tokio šuduką, atsiprašant, nuplauti ten milijardą, ne? O tai reikia sugebėti. Atsimenė, Leninas buvo pasakęs, komunizmas yra tarybų valdžia plus visos šalies elektrifikacija. Tai dabar perfrazuok, pabandyk mūsų sąlygom, kad čia yra visos šalies elektrifikacija plus Landsbergio konservatorių valdžia ir visai Lietuvai padidėjusias energetikos kainos, vat ką mes šiandien turim. Taip, tai kainos ten dėl negauto milijardo padidės tuo pačiu milijardu, kada bus tiesiami sinchronizacijos reikiami dar tinklai jungtimis jungčiai su Lenkija, nes visų trijų Baltijos valstybių Europai išėjimas bus per Lenkiją, greičiausia nesigirdi, na, sakykime, Estų dėl Suomijos ten jungties, na, ten stiprinimo ir taip toliau, tai greičiausia visos trys eisim per Lenkiją, tai tas milijardas, už kurį bus tiesiamos linijos, kur negautas iš šito parko vystytojų dėl fiktyvaus konkurso, drąsiai galiu teikti, kad yra fiktyvus konkursas, fiktyviai suorganizuotas. Tai vėlgi tai yra jau nusikaltimas, jeigu fiktyvus konkursas. Tai niekas jau netikrina to fiktyvumo, apklaustų Orleną ir pamatytų, apklaustų organizatorius pamatytų. Tai bus sumokėtas milijardas iš mūsų kišenės, tai yra įdėtas bus į tarifus per keletą metų, kuriuos mes turėsime susimokėti ir padengti. Tai pavyzdžiui, tą milijardą mes galėjome tinklų plėtrai išleisti gautą už Baltijos jūros tą 140 kvadratinių kilometrų. Tai va, prašiausia, apaugė mūsų visus, mes susimokėsime per tarifą pridėjus. Gerai, ir pabaigai kita blodininė tema. Laikas jau baigės, visiškai prišauksiu prie kitos temos. Gerbiamas Artūrai, dabar va, pačio nuomonė, ar vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė nubausta policininką, kuris man tavo domenų girtumą patikrino. Ministras turėjo atsistatydinti.
ar ją vyriausybė vis vadovė atleis iš ministrų pareigų, nu šitokius ministrus ginam, šitokius viceministrus atleidžiam. Tik į konservatorių valdžią. Čia jau, na, dėl Adomėno, tai čia aš jau ir Facebook'e savo ten rašiau, kad matomai Adomėnas globojas Taivanį per visus šiuos ten metus asmeniškai globojas tą Taivanį, nutraukinėja santykius savo šeimos verslą su Kinija, savo šeimos verslas, ar ten jo ten šeimos, ten asmenų ir visa kita, ten gyvenimas Taivanyje, tai vienas ten dalykas, bet dabar pamatęs, kad visos investicijos dėl lustų gamybos keliauja į Vokietiją milijardinės, aplenkdamos Lietuvą, taip Taivanis bando na, sakykime, perorientuoti Vokietiją Azijos jos politikoje nuo Kinijos į Taivanį. Milijardinės investicijas lūstų ten gamyboje, dabar Vokietija bus lyderė, nukreipė į ten, užpylė, kokias 3 dienas gėrė, kad iš ryto nusimaudęs ežere, dar priputė beveik promilę. Tai aš manau, kad čia, nu, reikia pagailėti ten žmogaus, nu ką. Prie ko čia policininkas? Supratau. Gerai, tai ačiū visiems, kurie klausėt. Aišku, pirmiausia, ačiū gerbiamam Artūrui. Ir jeigu mūsų laida patiko, spauskit patiktukus, spauskit nuorodą, prenumeruoju. Ir iki sekančių susitikimų. Viso geros. Ačiū.